Vėlgi, su Suomis teko jau kartą susikauti, kas bus kitaip galbūt mūsų žaidime, lyginant su Klaipėda? Mūsų žaidime, kai mes dabar bandom įsivažiuoti jau toliau žiūrėti, nežiūrim tiek, koks mūsų žaidimas buvo prieš juos, bet koks jisai gali būti ir turi būti ateityje, tai mes būsim susikoncentravę ant savęs ir ant savo rotacijos, o kokie jie bus, jie pagrindė savo jaunus, jie nori pasitikrinti ir duoti pasižaisti ir turės, ir kaip suprantu, prisijungs Wilsonas su Murphy, tai bus turbūt reikalų su jais ne tik ant perimetro, bet ir kaip Murphy's toks agresyvus ir driveris, ir metikas, ir tikrai geras žaidėjas. Tai manau, turėsim pakankamai daug iššūkių šiandien. Tai tiesiog reikės žiūrėti, kaip mūsų žaidimą išpildyti ir toliau tobulėti. O pirmos rungtynėse daug problemų turėjom prieš jų agresyvius kirtimus, įkirtimus nuo kamulio ir tas toksai greitas žaidimas. Turėsim greitai gynyboj įskaityti, komunikuoti ir vienas su kitu susikalbėti, kad nepasimestume rotacijose. Lietuvos rinktinėje nebus Grigonio, Ulanovo ir Kuzminsko su Suomijos rinktinėse. Ar tai reiškia, kad tiems žaidėjams, kurie konkuruoja dėl vietos 12-tuke, čia kaip ir paskutinė proga, sakykime, pasirodyti, nes jau su rusais reikia manyti, kad grįš tie dabar neregistruoti žaidėjai. Tie trys žaidėjai jau pateko, ne? Sakai, iš jūsų pusės jau skaityti. Ne, laida. Ne, kaip mes šiandien, žiūrėsim rungtynėse, kad mūsų žaidybinį planą išpildyti, bet ir visiems šansą duoti pasireiškinti. Bet kaip sakau, turim patys tobulėti, patys žiūrėti į save, žiūrėti kaip rotaciją išpildyti ir tą mūsų žaidimą žaisti. Tai ne tik tais ant tų, kaip ir ne tik tais koncentruotis, kad ten visiems duoti šansą, o žiūrėti, kad mes mūsų sistemą išliktume ir tame kažkaip visi galėtų įsiterpti. Tai čia tame bus šansas. Išvykstant, treneris Adomaitis minėjo, kad pereisit prie jau tos čempionato rotacijos. Kas numatoma, kiek minučių pagrindiniam žaidėjam, tarkim Valančiūnui, Saboniui, rungtynes, kiek minučių jie gali gauti? Čempionate jau turėjome. Kuo daugiau, to geriau, nes mes kaip susitiksim su labai geru saizu, kaip sakant, tos senegaliečių išmeros, kaip sakant, tai jas išmatavimai yra gan įspūdingi, penktoj, ketvirtoj, trečioj pozicijoj, nes Enduras, kaip mačiau, jau trečioj pozicijoj irgi rungtyniauja, tai teks susidurti su didelė komanda, kuri turi atletizmą ir turi daug tos jėgos po krepšiu, tai mes turėsim kuo daugiau žiūrėti, kad mes turėtume, nenusileistume tame, kad mes turėtume kaip ir mūsų saizą po krepšiu ir kažkaip tai bandyti varžovus prisitaikyti prie mūsų. Su jais, su tais saizu, jų saizu, jiems bus lengviau prisitaikyti gal prie mūsų, bet žiūrėsim kitose vietose, kaip atakuoti, ne tik tai susikoncentruoti, negalim būti susikausti ir galvoti apie vieną atakus tašką. Turim įskaityti situaciją ir atakuoti ir per kitas vietas, kaip jeigu komanda pasiruošė tam mūsų, kaip sakant, Twin Towers, jeigu taip norim pavadinti, tai mes turim ir surasti, kad mes išnaudotume ir kitus žaidėjus tame, nes visi bus susikoncentravę ant jų. Tai čia nereiškia, kad kuo daugiau jie žais, kad jie to daugiau gal sprogų, bet kitiems sprogos irgi susikurs iš to. O jūs turbūt jau ruošiatės vis tiek ir po truputį apie būsimus varžovus pasaulio čempionate. Ar komplikuoja darbą smarkiai tos besikeičiančios sudėtis komandų? Ne. Mes, kaip sakau, dabar šitoj fazėje, aišku, susikoncentravę ant savęs, save atrasti, ką varžovė darys, kokią sudėtimą atvažiuos, kaip jie rotuos, čia mes bus kaip ir tas antras variantas, kur mes jau žiūrėsim, kaip toliau tą mūsų planą vystyti, bet mes atvažiuosim jau turėdami planą ir žiūrėdami, koks rosteris bus galutinis. Ir tas yra svarbu, kad žinotume, kas koks ten paskutinis dvyliktukas, ir tas jau bus jau paskaptas iki tol, tai nemanau, kad čia daug kas ten savo rosteris keiteliojasi, kas neatvažiuoja, kas išvažiuoja, kur streikuoja, tai čia tiesiog tokia vasara, kai kuriems komandos gaunasi, apgailestauju dėl to, kai kurios komandos tiesiog sunkesnį turi pasiruošimą ir su to sudėtim. Mums svarbiausia yra visos sąlygos duotos, labai gerai vyrai dirba labai įspūdingai ir tiesiog žavi savo to atsidavimu ir mums
federacija suteikė labai geras galimybes tobulėti toliau ir dirbti ir neturim tokių problemų, kaip kitos komandos turi. Nestreikuosit. Ne. Tuk tuk. Kas ten? Sivet pasivas!